Penktoje vietoje – labas Tadai Sedekerski. Į Lietuvą po 5 metų grįžęs Nevėžio puolėjas šokdina Akimaraitą ir ataką baigia solidžių dėjimų. Sedekerskis kaip išmaudo Akimaraitą ir skrenda. Tadas Sedekerskis štai taip prisistatydamas visiems šių rungtynių žiūroms ir štai taip atidarydamas savo taškų sąskaitą. Ketvirtas praėjusią savaitę – Utenos Juventus aukštaugis Karolis Guščikas. Tikrai ne kiekvieną dieną kas nors taip gesina žalgirietį Brendoną Deivisą. Polisi bauda. Čia iš antro aukšto Guščikas blokuoja Brendoną Deiviso metimą, labai kovingi šiandien uteniškiai rungtynių pradžioje. Trečioje vietoje Alytuje karstosi Lietuvos ryto bokštas Martynas Echodas. Tikslus Petersono perdavimas ir naujametinis Echodo dėjimas. Ta daro dar kartą, Echodas neseniai pakeitė Mockevičių, dabar sulaukia tikslaus perdavimo iš Treviso Petersono ir palaužo Alytaus arenos lanką. Dar kartą šis epizodas, viskas pasverta, apskaičiuota. Antras savaitės epizodas priklauso Žalgirio skrajūnui Aaronui Whiteui. Paprasti metimai iš pokrepšio amerikiečiui niekada nepatiko, todėl jis renkasi štai tokį stilių. Žalgirio legionieriaus nugaras, o turėtų būti atvirkščiai. Na, Aaronas Whiteas yra skrajojantis žmogus ir iš tikrųjų jį dažnai pameta bet kuris varžovas. Gražiausias savaitės epizodas priklauso tam pačiam Whiteui. Laurus čia jis dalinasi su Kevinu Pangosu, o rezultatas jūsų dėmesiui. Čia dabar gražiausias naujas epizodas šios dienos rungtynėse. Aukštasis pilotažas, taip. Ir vėl viską pradeda Kevinas Pangosas. Kuris sukūrė gražiausią epizodą gynybą. Dėl Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.